Vilniaus geležinio vilko narys Elvinas Karla. Pralaimėjimas, tačiau tas pralaimėjimas galbūt nebuvo toks skausmingas, kiek tarkim paskutinysis pralaimėjimas tarpusavio mače. Nu jo, šitas biškį gražesnis rezultatas ir įmušt pavyko. Tik reikia įvartus daugiau pataikyti, nes nėra tų įvarčių, su vienu įvarčiu varžybų nelaimėsi, tai nežinau, šiandien pankai buvo geresni. Kas galbūt pakišo koją, kad nepavyko dar didesnės intrigos sukurti, ar ta sėkmė, ar galbūt tie keli momentai, kada nepasinaudojote kiekybinę persvarą? Nu, aišku, šiandien ir daugumų daug neišnaudojom, daug turėjom, labai ir prieš tris žaidėm kelis kartus. Ir aišku, Simas šiandien juos labai patraukė, tikrai labai gerai sustovėjo, tai manau, šitie du faktoriai, kad vartininkas gerai sustovėjo ir neišnaudojom savo progų. Kaip pačiam šios rungtynės asmeniškai? Nežinau, nemėgstu žaidimų komentuoti, bet nu, keturi įvarčiai, tai netiek ir mažai, galima geriau sužaisti. Jau už mažiau negu savaitės kovosite vėlgi su Hockey Punks. Kokie bus akcentai per šį laiką į kitų rungtynių, kad pasiekti teigiamą rezultatą toje dvikovoje? Na, visų pirma, pataikyti vartus, nes šiandien daug nepataikėm. Progas savo išnaudot daugumas ir nežinau, geriau gynybai biškį žaisti, susirinkt žaidėjus savo, nes šiandien buvo keli momentai, kai jie tiesiog išėjo ir atrodo, esam gynybos zonoje, žaidėjų neišsirenkam ir jie įmuša į vartį, tai reikia pagerinti gynybą biškį ir